Labas, šiandien noriu pristatyti antrąją Aš jau PIN istoriją. Jeigu dar nežinai, Aš jau pradėjau iš naujo yra nauja laidos rubrika, kurioje kalbinam tuos, kas nori pasidalinti savo patirtimi, kaip jiems sekėsi pradėti iš naujo. Parašyk mūsų redaktoriai adresu judita@išnaujo.lt, jeigu ir tave mūsų laidose kalbinti pašnekovai įkvėpė apsispręsti keisti netenkinančias darbo sąlygas, santykius ar tvirčiau žengti pirmuosius žingsnius savo naujajame kelyje. Atvyk pas mūsų studiją ir papasakok, kaip sekėsi tau. Šiandien savąją Aš jau PIN istoriją dalinasi Rūta Norkūnaitė. Mergina atrodo viską darė teisingai. Sėkmingai pabaigė studijas užsienyje, pradėjo dirbti, išbandė save įvairiausiuose projektuose su startuoliais skirtingose pasaulio šalyse, bet vienas po kito sekė fiziniai ir emociniai perdegimai, tuomet finansinė krizė ir 30-ties ji grįžo gyventi pas mamą, neturėdama nieko. Nei pinigų, nei plano, nei apskritai iškumo, ką daryti toliau. Kviečiu pasižiūrėti, koks vienas PIN laidoje kalbintas žmogus Rūtai padėjo atrasti savo kelią ir įkvėpė pasitikėjimo savimi. Ir ką jį veikia dabar. Bet prieš pradant labai noriu padėkoti mūsų laidos draugams Mano Sofa už šiuos nuostabius minkštus foteliukus. Tai lietuviškas šeimos verslas, kurį Kristina ir Giedrius Birgeliai pradėjo po daugybės metų kitose įmonėse. Sujungia tai, ką moka geriausiai, Kristina marketingo ir pardavimo patirtis, Giedrius minkštųjų baldų gamybos žinias, nusprendė lietuviams pasiūlyti tikrai gerą kokybišką produkciją, kuri įprastai yra išvežama iš Lietuvos į Skandinavijos šalis. Selma foteliukai yra aptraukti audiniu, kurį daug kas vadina tiesiog meškučiu. Kiek žinau, tai vienas populiariausių Mano Sofa produktų, tikrai labai jaukus ir patogus. Daugiau informacijos apie juos galite rasti manosofa.lt arba Instagrame @manosofa. O dabar neriam į antrąją Aš jau pradėjau iš naujo istoriją. Labas, Rūta. Labas. Labai ačiū tau, kad atėjai pas mus pasidalinti savo PIN istoriją. Ir jeigu aš teisingai suprantu, tavo PIN istorija iš tikrųjų buvo įkvėpta PINO. Tam tikrą dalimi bent jau. Taip, taip, iš dalies, tai tikrai. Gerai, tai mes prieisim dar šiek tiek vėliau iki to, kur tu esi dabar, bet norėčiau, kad šiek tiek papasakotum, kas vyko iki tol. Ar tu dirbai kažkokį tradicinį tą darbą nuo 9 iki 5, koks tai buvo ir kaip mes atsidūrėm čia? Tai gal galim pradėti nuo pat pradžios. Jo, čia turbūt bus pats sunkiausias klausimas. Bet jis yra pats įdomiausias dėl to, kad manau, kad daugybė žiūrovų iš tos laidos yra va, toj pačioj pozicijai ir įdomu. Nu, jiems, žinai, norisi išgirsti, ar jų situacija irgi panaši, ar čia, žinai, va, nes dažniausiai kyla toks atrodo, kad visi kiti gali tai padaryti, bet aš tai ne, nes mano situacija yra kažkokia kitokia. Kokia tai, tavo buvo? Jo, sakau sunkiausia dėl to, kad nu, net negaliu taip konkrečiai viena pozicija kažko apibrėžt, nes realiai dabar žiūrint atgal, tai matau, kad mano visas gyvenimas praškai buvo paieškų ir pakeitimų naujų, nu kaip ne naujų, kaip ir sritis lyg ir ta pati visada buvo, bet tokių perėjimų, nu paieškų tokia, tai negaliu net pasakyti, kad aš visą gyvenimą dirbau ten ir ten 10 metų nuo tos į tos valandos kažkur, tai buvo labai daug visokių dalykų, bet taip apibendrinant gal, tai man didžioji dalis profesinės veiklos, tai buvo marketinge ir projektų valdymo pagrindė. O šiaip, tai taip, nuo pat pradžių dirbau darbą nuo 8 iki 5, tą tradicinį, bet dar prieš vat, šį kartą anksčiau bandžiau, na, mečiau viską irgi ir bandžiau pradėti kažką savo, bet tokį, nu, ten buvo toks pirmas pasibandymas kažkoks, tiesiog naivus toks šokimas į kažką ir, nu, aš dabar čia darysiu savo. Bet tu jau buvai padirbusi kažkiek, ar ne? Ir kiek metų tau buvo tada, kai tu pirmą tą bandymą padarėjai? Tai čia tas pirmas bandymas buvo grinai kaip prieš pat koroną, prieš pat karantiną. Aha. Metai prieš, kiek čia, po 19 pabaigoj, nu kažkur taip, 19. Tai va, iki tada aš visada dirbdavau, jo, tą stamdamą paprastą darbą, tai dirbau agentūrose,
Prieš tai, na, aš vėl čia ta mano istorijos dalis, kad gyvenau užsienio labai daug metų, tai ten nuvažiavus irgi nepradėjau kažkokio jau pagal profesiją darbo, tiesiog viešbutyje pradėjau dirbti. Paskui jau gavau pagal profesiją, tada ten sugalvojau, kad noriu gilinti žinias į marketingą, mokytis marketingo, ten pradėjau jo mokytis ir ten jau pradėjau dirbti marketingį. Tai va, tai tokia gal prieš istorija man būtų šiek tiek. Ok, o tu dar užsienyje gyvenama pradėjai su marketingu, ar ne? Jo, tai aš ten ir pasibaigiau mokslus. Jo. O kodėl nusprendėjai pirmą kartą vat, pradėti kažką bandyti daryti savo? Kas tai buvo? Jo, tai buvo tas, nu va čia vėliau irgi dar papasakosiu gal, bet ir vėl buvo tas dalis, viena iš priežasčių buvo perdegimas, nuolatinis perdegimas keičiant darbus. Ir buvo toks, nu viskas, nu kodėl aš turiu kažkam dirbti? Aš noriu savo, noriu savo, kad aš daryčiau taip, kaip aš noriu, kad aš neprimčiau sprendimus, kokias aš noriu. Nu, tas laisvės traškimas tiesiog. O kodėl buvo perdegimas dirbant, na, sakykime, tą tradicinį darbą? Nes aš taip įsivaizduoju, kad dažnai būna atvirkščiai, nu kaip, ne tai, kad būna atvirkščiai, bet daug kas galvodami, kad jie eina į kažką daryti savo, na tada neperdegs, kas, man atrodo, kaip rizika perdegimo yra žymiai didesnė ten, kur eini savo. Kodėl tu perdegdavai darbe, kuris yra samdomas darbas? Čia irgi galėčiau labai ilgą istoriją šitą aš paskat, bet esmė buvo tame, kad aš taip panalizavusi, pamanau, kad yra dvi tokios sudedamasios dalys. Tai viena yra ta, kad gyvenau tiesiog pagal taisyklės, kaip reikėjo rasti geresnį darbą, pasiekti didesnių rezultatų, užsidirbti geriau, geresnę poziciją ir taip toliau, ir taip toliau. Tai buvo tas nuolatinis rezultato siekimas, įrodymas. Čia tas iš visų vaikysčių traumų vadinamų irgi atėjęs, kad reikia save įrodyti per pasiekimus ir panašiai. Tai buvo vienas dalykas, kas mane visada vesdavo į tą darboholizmą, tą persidirbimą. O kitas dalykas, tai nu, tiesiog tas bandymas gyventi kaip reikia. Dėl to, kad nu, tu negali susigalvoti dabar kažką daryti, taigi reikia užsidirbti, reikia namus nusipirkti, reikia mašiną nusipirkti, reikia šeimą sukurti. Tai tas toks ir nu, nepamąstymas, o tai ko aš iš tikrųjų noriu, o tiesiog siekimas taisyklių ir gyvenimas nu, tomis taisyklėmis. Ir aš net, aš jausdau, kad aš nesu visiškai ten, kur aš noriu būti, bet aš net nežinau, kur aš noriu būti. Nes aš net niekada savęs neklausdau, kur aš noriu, kas man patinka, man po visų va šitų, kai prasidėjo tas jau didysis toks pokytis, tai buvo tas momentas, nu tai gerai, tai ką tu nori daryti, kas tau patinka, ir aš nežinojau. O galėsim prieiti tada iki to, o kaip tu jauti, vat, tas, žinai, kaip reikia gyventi, nuo ko tai susiformuoja? Tai visiškai iš vaikystės, iš požiūrio, iš suformuoto vaikystėje, kurį atsinešam iš tėvų, iš aplinkos, visiškai vaikystės. O kas tau būtent formavo? Tai man irgi, mano šeima ir buvo tas mąstymas toks, kad darbas yra pinigai uždirbami per sunkų darbą. Jokių čia malonumų iš vis antroji vieta yra. Ir būsi tik sėkmingas ir pripažintas visuomenė, jeigu turėsi gerai apmokamą darbą ir sėkmingą ir taip toliau. Okay. Atitiksi visus standartus. Okay. Gerai, ir tu tada, kai pradėjai perdeginėti, nusprendėjai tiesiog padaryti pertrauką nuo darbo? Jo, tai buvo ten tas perdegimo periodai tie, kur aš jau atėjau prie dar vieno perdegimo ir galvoju, nu gerai, tai čia reiškia samdomas darbas ne man, tai aš tada tiesiog, nu, atsimenu, ne, tada gal neatsiprašau, dar prieš tai buvo, kad perdegiau labai stipriai agentūroje reklamos, nu, kur tiesiog ten yra tas tempas toks labai greitas. Okay, tai man tempas netinka. Tai aš tada einu į ramesnį darbą. Aš jau į universitetą dirbti. Ten visiškai kitaip viskas vyksta negu privačiam sektoriui. Ir dirbau tą universitete ir man, nu, aš supratau, kad nu, aš čia neturiu ką veikti. Man čia taip viskas ramu ir nu, nėra tų kažkokių didelių iššūkių, okay, tai kažkas čia negerai. Nu, tai tada jau išvada, kad gerai, tai man netinka samdomas darbas.
aš noriu daryti, kai aš noriu kažką ten varyti kažkokiu ritmu, o kitą kartą noriu ramiai, tai darau ramiai, nes aš kai dirbu saugiai, galiu visą tai daryti. Nu ir tada pasitekė tiesiog tokia galimybė, pasiūlymą gavau prisidėti prie tokio projekto, kur tokio projektą vėl užsienį iš vieno draugo, kad padėčiau su, nu, ir savo marketingo pusės, žiniam. Nu ir buvo ten toks, tas pasirogė išsigelbėjimo ratas ir aš taip nėriau, o ir vėl į užsienį, dar tuo labiau man grįžus iš užsienio Lietuvoje, pasidarė labai ankštą, tai vėl norėjau grįžti ir... Nu, ir nėriau į tą projektą ir nu, ten buvo dabar, aš kai žiūriu, tai toks mūsų nu, iliuzija tokia. Tai čia jo, čia pakalbėsim kažkur, čia papičinsim, čia toks pusiau startupas ten mūsų buvo tokia idėja. Ir paeis ir ten galėsim investuotojų ir čia viskas. Nu, tai supratom, kad ne, bet kai jau kažkiek pradėjo reikalai judėti, atėjo korona. Mm. Ir mūsų ta veikla, ką mes ten vystėm, buvo susijusi su turizmu. Turais, tai buvo visiškai viskas nusikirto ir aš likau visiškai be nieko, be darbo, be planų, be žinojimo, kas bus toliau, plus dar korona. Ir... Koks tai buvo jausmas, pat nežinojimo, nes tu jau minėjai, kad tu net nežinojai, kas tau patinka, ką tu nori daryti taip. Pati, žinai, ir koks vat, tada jausmas, kurį tu atsimeni, žinai, tuo metu? Nu, tiesiog, nu, visiškai pasimetę, nežinai, nei nuo ko pradėti, nei kur judėti, nei kas čia dabar tau gali, konsultantas kažkoks, nu, bet, nu, kaip ir ne, nu, taigi pirmas tiek reikia žinot, ko tu nori, kas tau patinka, nu, ir toks, nu, tiesiog, net sunku apibūdinti, toks, nu, visiškai esi kažkur kosmose ir nežinai, nuo kurio taško pradėti. O kaip kasdienybė va tokia atrodo? Ką tai labai jo, tai tas, pavyzdžiui, va, ta, nu, korona dar pridėjo, ar ne, tas COVID-as visas, kad buvom uždaryti, aš kaip tik buvau tam miestukė, kur ten pirmas atvejis buvo 100 km nuo to miesto Italijai, ir tai ten buvo visiškas lockdownas, tas viskas uždaryta, ten su sirenom važinėjo ir sakė, neikit iš namų, nu, kaip filmas, atrodo. Tai tada kaip ir toks ir tau pasteisinimas, nu gerai, tai aš jį nieko dabar ir nepadarysiu, ne? Bet paskui jau vėl prasidėjo laisvėt viskas, tai tada kas įvyko? Nuo to tokio nedarimo, tai ir pasidarė toks dar didesnis nedarimas, kad tu atsikeli ir kaip ir nežinai, nei ką čia daryti, ar čia kur, kas čia dabar veikti, ta diena kaip ir praeina, nieko nepadarė ir praėjo, nu tai vienu momentu pagausiu ir supratau, kad nu reikia rutinas. Tai tada įsivėždžiau tiesiog rutiną kažkokią ir bent jau tokius tiesiog dėl savęs kažkokius dalykus darydavau tam tikrą rutiną, kas nu, padėjo neišprotėt gal visiškai. Yeah. Nu ir paskui, nu ir tiek, tai va taip ir gyvenau, kol ir mašiau toliau, nu ką dabar dar čia galiu daryti dabar. Ir tas mąstymo procesas buvo toks labai tiesiog... Mintise sukerne, neturėjai kažko, tai kažkokio ten, nežinau, mokymų, ten plano, kažkokio panašiai. Tai va čia yra sunkiausias momentas, kai tu nežinai, ko nori, tu nežinai, kokius mokymus jums. Nu, tu nieko nežinai, nes tu nežinai, ko tu nori, kas tau patinka. Ir čia va čia yra sunkiausias, čia labai labai sunkus momentas. Kai aš žinau, ir aš va pati dabar... Na, dar nepaskiau, ne, kur dirbu, ar ne, bet ką darau, bet savo klientam irgi turėjau porą, kurios irgi tokia momentė ir mačiau save irgi taip pat. Nu, visiškas pasimetimas. Nežinai net nuo ko pradėti, kokį pirmą žingsnį žengti, jeigu tu nežinai, kas tau patinka ir ko tu nori. Jo. Gerai, tai kaip toliau viskas klostėsi? Ką? Nu, nes vis tiek geriausiai atradai ir man tai visada įdomu, žinai, kiek tai yra toks sėkmės momentas, kur arba bent jau taip jaučiasi retrospektyviai žiūrint, žinai, kad tu bandėjai ten tą. Kiek tu, ar tu pradėjai eksperimentuoti? Tai čia po to dar aš visai kaip ir neieškojau, dar aš grįžau po viso tos nesėkmės, sakykim, nu, va, tos pamokos savo į Lietuvą, grįžau pas mamą 30 metų, be nieko. Pas mamą, namo, kas yra, nu, šios dabartiniai visuomeniai visiškai nesėkmė. Labai blogai. Tai, čia, jo. Nu, bet nieko, man labai pravertė, iš tikrųjų, tas laikas
atsigaut nuo visų tų perdegimų ir visų tų bėgimų ir lėkimų. Va, ir tada gavau naują galimybę darbo pasiūlymą tokį. Ir aš jau kaip ir freelancinau šiek tiek. Nu, pradėjau tiesiog iš savo marketingo žinių, nu, galvo, ką galiu daryti, nu, tai siūlyti kažkokias konsultacijas ar kažkokių projektų dirbti. Bet, nu, neturėjau iš tikrai ten klientų kažkokių. Ir atsigau galimybę, va, tai prisijungti prie vieno startupo. Ir vėl buvo tada tas toks, o, tai gal čia bus startupai, jeigu jie labiau tokie laisvesni, ten gali daryti idėją savo, žinai, nu, nėra tokių ribojimų, kas man labai tas ir vežė. Ir aš ir vėl supratau, kad aš vėl artėjau prie perdegimo po kelių mėnesių. Tai vienas iš tų dalykų tas ir buvo, tas mano nesusipratimas, kas vyko galvoj, visos tos programos ir visi dar tie dalykai, kur aš buvau neišsanalizavus. O kitas dalykas, nu, aš vėl nemačiau prasmės tame, ką darau. Marketingas įdomu buvo, bet, nu, man parduot kažkokį projektą, nu, man nemačiau aš tame prasme. Tai va, ten tau va ir pats, buvo. Tau pats produktas nerūpėjo, ar ne? Ne, man produktas labai patiko, bet, nu, aš visada jaučiau, kad aš kažkokią kitokį, ne ta prasmė buvo. Aš manau, kad visi darbai yra prasmingi ir visi produktai irgi gali būti prasmingi, bet tai nebuvo mano prasmė. Ten buvo tiesiog prasmė kažkam kitam, bet ne man. Ir va ten va įvyko jau tas didysis lūžis, kur paskiau, nu, viskas. Jau išbandžiau ir vieną, ir kitą, ir vieną šalį, ir trečią šalį, ir didelė įmonė, ir mažo įmonė, visur perdegimai, kas čia vyksta. Ir va ten va įvyko tas didysis stop, kad arba kažką daryk, nes problema jau čia nebe išorė yra, o tavyje. Arba, nu, tai kokią prasmę toliau kažką iš vis daryti, nes vėl bus tas pats. Tai va, čia ir prasidėjo tas didžioji paieška, tai tas perdegimas man sustabdė visiškai, nu ir fiziškai sustabdė, nes jo organizmas nebepavežė tiek daug perdegimų. O kas vyko organizme? Nu, tiesiog nuovargis, nuolatinis nuovargis nuo ryto iki vakaro, nesvarbu, atsikeli pavargęs, ar miegoji daug valandų, ar mažai atsikeli pavargęs, galvojo nuolatinis rūkas, nori, ir man vat, buvo tas vienas dalykas, kas mane labai sukrėtė, kad buvo tiek noro kažką daryti, naujo gal pradėti vėl, nu ieško, žiūrėti, kas čia yra, kas čia negerai įsiaiškint, bet fiziškai nebuvo visiškai jėgų. Ir toks kaip turi smegenis ir protas, o kūnas atjungtas. Nu, negali, kad ir kiek nori, tas energijas nėra. Tai daviau tada savo laiko atsigaut, bet tuo pačiu jau, aišku, vis tiek tas protas dirbo, ką čia man daryt, nu kažkas, tai dabar reikia susirast. Na, tai ir pradėjau nuo tų tokių jau tiesiog kažkokių internetai ieškodama, tai kaip atras savo pašaukimą. Ten 7 dalykai, kurie tau parodys tą ir tą. Ne? Nu, arba tiesiog iš tokių visokių informacijos šaltinių. Ir ten ir būdavo dažniausiai klausimai, nu, kas tau patinka, ką tu mėgdavai daryti, ir taip toliau. Ir aš nieko neatsiminiau. Man tai buvo viskas užspausti, visi mano norai, visi mano, nes aš tiesiog kažkaip visus prieš tai darbuose aš perdegimą įdavau dėl to, kad aš tiesiog dirbdavau nuolatos. Aš nebeturėjau nei pomenų, turėjau kartais, ten, bet tokiais periodais. Tai aš, sakėjim, 30 metų buvau užklojus visus savo norus ir visas, kas man patinka. Ir tada galvoju, nu, tai aš nebežinau. Bet vis tiek, nu, tai buvo tas procesas. Vieną dalyką, kitą, trečią išbandai ir tada pradėjo lysti tokie kažkokie. O kas čia man patinka, o čia gal tas patinka. Bet kai pradėjo lysti tas, kas man patinka, tada pradėjo lysti tie visi kritikai. Nu, bet tai irgi tu čia padarysi. Nu, taigi čia, tai čia tam, arba čia tam reikia to, ir čia mokytis, nežinau, 10 metų, taigi irgi ne. Nu, bet visi tokie vėl ant viršaus. Tai žodžiu, čia pasaka be galo tos paieškos. Bet labai įdomiam pasakam, tiesiog, nes aš net nebijoju, kad labai daug kas atpažįsta save. Aš manau irgi, aš jau susitariu su žmonėm, kurie irgi vat, yra tokioje situacijoje, arba buvo. Ir visi labai visada klausia tos formulės. Bet tai ką padarėjai, kad sužinojai? Ir aš visada būdavau tas žmogus, kuris kažko vat ieškojams, sakydavau, nu tai kur ta formulė? Nu va šitam kurse tai jau sužinosiu, jau čia man pasakys 3 žingsnius ir jau bus.
Ir labai nervindavo mane, kai jis atsakydavo, tai tiesiog čia procesas, čia turi žiūrėti, kaip viskas vyksta. Nu ir gal, ai, nu dar vienas, nu tai ar nėra vieno, kuris man pasakytų, nu, kažkuris būdas, ne? Ir dabar aš taip, dabar va, tai jeigu man reikia pasakyti, tai, nu, tai čia yra procesas. Geriausia būtų, jeigu iš jūs ateitų ir pasakytų, ką konkrečiai tu turi daryti. Tai... Kokia, čia... Koks tavo pašaukimas, žinai, tai, kaip daryk. Jo. Nu tai galima, tai čia irgi yra variantas. Tiesiog paliekia atsakomybę kitam žmogui, bet to dėl tavo gyvenimo ir viskas. Tai va, tai tik tą ir supratau po visų šitų pokyčių ieškojimų ir atradimų, kad tai yra visiškai proceso reikalas, ne kažkokio vieno dalyko. Nes aš išbandžiau tiek visokių nežinau, ir praktikų, ir terapijų, ir visokių, ir meditacijų, ir būdų, atrodo, nu, visokių, kas man tik tai pasimaišė, aš viską bandžiau. Ir ką aš supratau iš viso to proceso, kad iš kiekvienos neįsineždavau kažkokio galutinio atsakymą, bet įsineždavau tą trupinėlį, kuris vis prisijungė, ten tą atradau, ten tą atradau, ten tą atradau. Ir jau tada visų šitų dalykų, viso šito proceso buvo tas galutinis paveikslas. Mm. Galutinis bent jau šiam etapui. Šiam etapui, jo. Visiškai. Tai čia dar vienas dalykas, ką aš supratau, kad aš visą gyvenimą mėgau įvairias sritis. Man labai įdomu buvo visokios sritis. Aš buvau gabi, kaip čia galiu pasakyti, įvairiose netgi... formose darbo, tai yra nuo kūrybinio iki Excelio. Man žiūri patinka Excelis ir man žiūri patinka kūryba. Man, nu, ta prasme, labai yra sunku, vat ir tokių žmonių čia yra, kad labai sunku, kai tau patinka daugas ir mūsų sistema yra taip sudaryti, kad turiu fokusuotis į vieną dalyką. Ir kai fokusuojasi į vieną, tai tada užspaudi kažką kitą ir jautiesi nerealizavęs savęs. Yeah. Tai vat šitas man irgi buvo labai... Nu, aš visada galvojau, kad reikia atrasti tą vieną. Ir, nu, vat, po visų tų paieškų ir procesų supratau, kad, nu, aš labai puikiai galiu daryti visiškai skirtingus dalykus ir tai yra labai faina ir smagu ir įdomu ir, nu, kas man neleidžia. Tu kaip ir vis tiek turbūt pasirenki vieną kryptį, ar ne? Bet tu turi omeny, kad tai, patys įgūdžiai visokiausia, ne? Nu, ir nebūtinai vieną kryptį. Nu, kodėl aš negaliu ten, nu, kaip pavyzdį, sakau, būtų iš kokio šokėja ir, nu, ir daktarė. Nu, žinai, čia tiesiog paims, o kodėl ne? Nu, tikrai manoma. Taip. Nu, bet tas būtų, pavyzdžiui, kažkur gal blogai matoma, nu, kaip čia daktarė iš kokio šokėja, taigi nerimt ar kažkas tokio. Mm. Tai vat, bet jau tas yra suformuota tiesiog, mes turim sekt. Ja. Ja, aišku, čia yra toks irgi labai įdomus klausimas, ar tu esi, žinai, ir viename, ir kitame, nu, kaip ir tai tampa profesija. Ir tada gali būti sunku suderinti. Nu, nesakau, kad neįmanoma, bet tikrai sunku ir tada tu pats tarsi blaškais, atrodo, taip. Nei vienam, nei kitam pilnai neatsiduodi. Bet visai kas kita, žinai, jeigu tu vienas iš tų dalykų tau yra darbas ir vienas iš jų tai yra taip, tavo, žinai, realizacija. Ir nebūtinai ta realizacija turi būti darbas. Taip, visiškai. Tai papasakau, ką tu galiausiai atradai ir gal kaip atradai. Tai ką aš atradau, aš netradau, aš jau tą žinau, bet atradau, kad aš galiu tuo užsiimti ir kad man labai patinka, tai yra coachingas. Aš jau, aišku, apie jį žinau, jis nėra iš tikrųjų labai toks senas dalykas, ypatingai Lietuvoje, tai tikrai ne. Bet aš jau apie jį esu jau girdėjusi ir žinojusi jau ir Ispanijoje gyvendavau anksčiau, ne, ten prieš, nežinau, jau nuo 10 metų jau tikrai. Ir aš tik dabar, vat, kai jau tą atradusi, pripažinusi ir pradėjusi daryti, aš tik dabar žiūriu atgal ir matau, kad man tai buvo kryptis, kuri man patiko, nes aš, pavyzdžiui, atsiminiau tokį dalyką, kad aš mokykloje gal 11 klasėje vasarą pasiėmiau iš bibliotekos savo noru skaityti knygas apie psichologiją žmogaus smegenis. Nu, nieko bendro su manim tada tas neturėjo, ir aš 11-tokia, kur čia vasarą kažką veikia kažką, o aš pasiėmiau pati savo noru apie tai skaityti. Tai man ta psichologija buvo visada labai įdomi ir
ir tas tobulėjimas visada, man asmeninis tobulėjimas visada mane lydėjo, tos knygos, to asmeninio tobulėjimo pastoviai būdavo, tai viena ar kita aš ją skaitydavau. Ir vat, ir aš supratau, ir aš tik dabar po visų šitų vat, ieškojimo atradau tai, kad man tas patiko jau nuo senų laikų. Ir čia vėl dar kita istorija, kad kodėl aš, pavyzdžiui, nepasirinkau psichologijos, kad man buvo krypį į toks mintis atėjusi mokykloje, aš atsimenu irgi, kad gal stoti į psichologiją. Bet buvo jinai iškart nuvyta, nes tuo momentu turėjom vat, tiesiog kuratorę tokią kaip ir mokytą, kuris skaito, ne, tai čia reikia darbo, kur uždirbsi pinigų ir kur bus daug perspektyvų. Tai kokia? Verslo vadyba. Tai mūsų pusė klasės išėjo praktiškai į verslo vadybą, pusė į statybų inžinieriją. Wow. Ir tiesiog, aš pasidavau, nes aš neturėjau to tokio konkretaus, ką aš noriu daryti, ko aš noriu būti ir viskas. Tai va, tai dabar žiūriu atgal ir matau, kad mane lydėjo tas visas noras pažinti, kaip veikia žmogus, kaip veikia mąstymas ir panašiai. Ir dar vienas dalykas, kuris mane visada lydėjo, tai noras padėti kitiem. Ir tas noras padėti kitiem, tai atrodo, tai gerai, ten esi administratorė, tai jau padedi, ar ne, atrodo. Yeah, yeah. Bet, buvo ne tas. Man norės to tiesioginio kažkokį pokytį padėti, kad vyktų pokytis pačiam žmogui, man tas kažkaip traukia. Ir aš nežinau, kaip dabar man tą pradėti, jeigu aš turiu gal psichologiją studijuoti, bet čia vėl, nenori tikrai praleisti 4 metų dar studijų ir studijuodama ir vėl ta psichologija vėl ne tiek medicininė mane dalis traukia. Mm-hmm. Ir tiesiog ieškant, kažkiek gal kilo tos mintis, kad gal čia galėtų būt, bet ne, dar toks labai blankės tokias ir pasitaikė mano kely, tiesiog irgi va, turbūt, kaip sako, atsinčia, kai ieškai kažką. Viena koučerė. Tiesiog, tai gausi, kad jinai pasiūlė, sako, jinai irgi buvo pabaigusi tik tai studiją, kursus tos, sako, vat ieškau naujų klientų, su kuriais pradėti dirbti, tai vat jeigu nori, gal norėtų mane, nes aš vienam ten kurse tiesiog pasakiau, kad esu pasimetus, nežinau, ką daryti, vienam online kurse, ar ne, bendruomeniai. Ir sakau, jo, noriu. Tai bet kas man valio atrodo, tai tegul tik tai, jeigu tik padės. Ir tai buvo, kas man labai stipriai padėjo. Okay. Man, ir vien tas rytis gal, bet ir to aiškumo, įnešė visiškai aiškumą, kur aš, kas man yra, kas tos vadinamos vertybės, kas man yra svarbu šis gyvenime, kur aš link noriu dėti, ko aš norėčiau, kad mano gyvenime būtų, ko nebūtų, iš visų pusių. Tai man tada labai, labai, labai daug aiškumą. Ir čia buvo vienas iš dalykų, kas man stipriai padėjo. Ir tada jau čia, einant į tą istoriją, vat ir su Pinu irgi iš pasiklausiau, klausiau tai visus, bet ypatingai tą Rasos Jusenytės, su Rasa Jusenytė. Ir aš jau buvau jos bendruomenėje prieš tai, bet taip dar visai nesenai ir taip tiesiog paviršutiniškai kažką pažiūrėjau. Bet nežinau labai gerai jos istorijas. Ir kai išgirdau visą jos istoriją, man labai daug dalykų ten surezonavo visos jos mintis ir panašiai. Ir galvoju, eina savo. Tai jeigu jinai padarė ir dabar yra sėkminga savo veiklą, tai kodėl aš negaliu? Taigi ir tai kuo aš kitokia. Mm. Ir nežinau, ir turbūt ir visų čia tų visų viso proceso įtakos paveikta irgi visokių, po viso darbo savim, tos buvo tokia mintis, tai šiai parašysiu. Tokia, o ką aš prarasiu, tamsiu parašysiu, tiesiog gal kažkokį patarimą, kad duotų ar kažką, ne. Tai va, tai čia vėl strumpinant istoriją, kad neįsiplečiant, gausi taip, kad mes galiausiai susitikom vienoje iš jo stovyklų, aš nuvykau ten ir pasikalbėjom, mes meniškai tiesiog turėjom pokalbį ir labai, labai stipriai mane padrasino, tokių tiesiog patarimo davė ir papasako apie tą coachingo kryptį, nes jinai pati irgi to užsiema. Ir man toks buvo jau toks, va, tai gal čia jau ir bus tas toks jau
sprendimas vyko galvoj priėmimo, okay, kad man reikia jau kažką daryti su tuo. O tu jauti ir ne tik galvoje, nusakym, vat vienas iš požymio, ar ne, tavo anksčiau buvo perdegimas, tiesiog kūnas, nu, nes tai gali būti ir tiesiog nuovargis dėl to, nu, kad tu, taip, žinai, ne rezonancija, nedarniai, žinai, veiki. Tai įdomu, vat koks pojūtis buvo, kai tu apie coachingą, jau galvoji, kai įsileidai tą mintį, įsivaizdavai, žinai, save tą darančią. Tai labai, labai geras. Tai buvo, aišku, visos tos baimės, kad, nu, kaip tu čia padarai, nu, visi tie kritikai iškart susijungia. Bet šiaip tai, nu, man atrodo, idealu. Aš padėsiu žmonėm. Nu, man, nu, coachingui, nu, nėra, ta prasme, tobulėjimas visada yra svarbus, bet jau tu gali pradėti nuo trumpesnių kursų. Nereikia tau 4 metus to, nes tu jau, kad tu galėtum jau pradėti tą daryti. Tai aš galiu jau su pagrindiniam kažkiom žiniom, kurias galiu įgyti gan greitai, pradėti dirbti ties tuo ir jau padėti, jau daryti įtaką žmonėm ir padėti jiem keistis. O man dar tas pliusus jungia visą tą pokyčių temą, nes man, nu, aš vėl pasidariau savo analizę tą, kad, nu, man pokytis yra žiauriai svarbu. Aš va dėl to ir būdo tos paieškos visos vykdavo, nes man norisi įvairovės, man norisi naujų dalykų, čia tas dopaminas gal labai pas mane veikia, kad kažko naujo, bet man tas, man yra tame gyvenimo grožis. Aš visą sakau, aš mėgstu stabilumą, bet aš nemėgstu pastovumą. Tai man tas toks, tas toks vat, pokytis apskritai kaip tema man labai faina, labai įdomi. Nu ir viskas jungia, tas toks bendras jausmas ir aš kad su žmonėm galėsiu dirbti, ką aš anksčiau irgi savo nepripažintavau, kad aš ne žmonių žmogus ir aš negaliu. Tai, nu, tiesiog tas buvo toks, galiu, čia faina. O kiek, vat, vienas iš paskutinių klausimų, kiek pasipriešinimo buvo tavo aplinkoje, vat, tam, kad tu, nu, eini iš tradicinio darbo į nežinomybę ir... Tai mano aplinkoje draugai mane šiaip visada palaikydavo, tas toks, nu, tai daryk, aš sakyčiau, einu kosmonautę, būtų irgi sakytų daryk. O tėvai? O tai vat didžiausias tai buvo iš mamos, tai mama niekada nepripažino to, kad, nu, kažką numesti ir eiti niekur, ar ne, kaip aš čia padariau nekartą. Nes, nu, tiesiog, jei finansinis stabilumas yra pats svarbiausias dalykas, tai iš tos pusės, nu, tikrai jinai nesidžiaugiama šitais pokyčiais, bet aš vėl suprantu, kad tai čia yra tiesiog būdas mane apsaugoti, tai tiesiog tą priėmiau ir viską. Ir labai kažkaip reikia tą priimti, nes, nu, mano tėvai irgi tos pačios kartos yra, kad jie gyveno visai kitam laikmetį, kur iš tikrųjų finansinis pamatas buvo, nu, pats svarbiausias dalykas ir realiai tu, jeigu neturi iš ko užsidirbti, tu eini į gatvę. Taip. Nes dabar, ta prasme, sistema realiai mumis pasirūpinta jau to blogiausio atveju, iki kurio niekas neprieina, bet, nu, grubiai tariant. Bet mūsų tėvai, jie vis dar su tą nuostatą gyvena, kad tu privalai turėti ten visišką saugumą ir kas saugiausia yra samdomas darbas. Jie tiesiog taip užaugo, mes jau augom kitaip, tai vėl mes ir esam tam, kad keistume visą tą, kas jau visą. Nu, tai fainiai. Ačiū tau labai, kad pasidalinai. Šitą savo istoriją. Ačiū, kad pakvietėt, kad priėmėt. Ir didžiausios tau sėkmės šitoje naujoje coachingo karjeroje. Ačiū labai.